aš kažkaip su Gatvės krepšiniu jaučiausi, kad, nu, va, tai yra man, žinai. Dar kokiais 96 mokyklos rinktiniai buvo žaidėjas, vyresnis ir jisai varės kamuolį, suko jį aplink pilvą ir pašoko mesti ir dar pašokęs pro klyną įmetė. Nu, kažkas buvo wow. Geras, galvoju, aš irgi norėčiau kažką tokio. Kuo galėčiau apibūdinti savo paauglystę? Jeigu kas nors manęs paklausų, aš pasakyčiau streetballas. Jo, tai atnešė labai daug gero laiko. To nebūtų be kitų žmonių, kurie yra tavo rate, kurie yra tavo komandoje, iš kurių tu semiesi inspiracijos, būdamas kartu, stebėdamas juos. Būtent iš to buvimo kartu jie kartu ir kūrė šį judėjimą, kaip streetballas. Vytė, aš manau, kad yra tasai tėvas streetbolo Lietuvoje. Ir kai mes pamatėme pirmą kartą, ką jisai sugeba, išsprogusiom akim žiūrėjome, galvojame, kad tai yra wow. Jisai buvo tasai variklis, dėl ko visą tai vyksta. Ir labai daug žmonių pradėjo tai daryti. Net nežinai, kur jie būtų nuėję, jeigu būtų ne streetballas. Aš čia užaugau. Panevėžy, būtent tam rajone, kur aš augau, tu negalėdavai jaustis saugus, nes visada būdavo neramumai. Tai kas nors ten su stripais ateina kažką salūpt, žinai, tai kažkas kažkokias skolas negrąžina, irgi ten smurtą mes matydom ir tas supdamas ir ten buvo grupuotės. Ten būdavo ir narkotikai. Aš paauglys buvau gal 15 metų. Buvau prisidėjęs prie tų dalykų, prie tų grupuočių ir prie narkotikų platinimo. Ir būdavo, kad reikėdavo kažką tai pavogti, kažkokią svarkę sukti, žinai, kažką atimti. O kuom aš tuo metu norėjau būti, aš pats nežinau. Aš norėjau, kad bijotų mane žmonės, bet aš buvau pats silpniausias ir bandžiau tai neparodyti. Tėvelį netekau, kai buvau jaunas, paauglys, man buvo 12 metų. Tai yra, man sunkus laikotarpis, nes, kaip sakau, nepraėjau vyriškumo mokyklas, nepraėjau tam tikrų pamokų. Susipažinau su Vytautu. Vien pamatęs, ką jie sugeba daryti su kamuoliu, tai iškart norėjau būti to streetbolo dalim. Jis mane įkvėpė daug ir jis mane tiesiog pamokina, sako, tu neturi daryti tokių dalykų, kur tu darai, sako, tu imk kamuolį, tu kur kažką naujo. Ir jo dėka aš nesu toks, koks buvau, koks norėjau būti. Aš supratau, kad galiu kažką daugiau.
Yra daug dalykų, kuriuos aš gailiuosi, ką padariau, bet aš kaip esu aikšteliai, man padeda užmiršti visus blogus dalykus, kas supa mane, nes kaip turi kamuolį, susikoncentruoji ir nebegalvoji apie tai, kas tave skaudina. Su Kęstučiu pirmą kartą susitikom Panevėžio Molainių stadione ir aš labai gerai atsimenu, kad kai sutikau jį vėliau jau, tai buvo tarsi visai kitas žmogus. Ir tikrai krepšinis ir buvo ta kalba, kurią mes kalbėtum. Gatvės krepšinis man apskritai tuo metu buvo, nežinau, viskas. Tai buvo ne tik hobis, tai buvo ne tik laisvalaikis. Tai buvo tiesiog visos mintis nukreiptos ten ir net nebuvo jokių minčių, kad galima tai sustabdyti. Dar 2004 metais daktarai pasakė, kad aš negalėsiu sportuoti krepšiu. Kad fizinis krūvis didelis gali pamiršti, kad negalėsi tenais daryti jokių judesių, kurie sukelia didelį spaudimą, nes tiesiog dėl akių tas buvo pasakyta ir negalima. Gerai, galite atsilošti, pasižiūrėsim, kiek mato. Uždenkite kairę akį. Ir žiūrim dabar į lentelę. Vytauto abiejose akyse yra tokia liga keratokonusas. Tai dešinė akimi Vytautas mato 10%. Kairė akis yra labiau išsigaubus. Matymas praktiškai yra tik iš 2 metrų. Čia nesimato. Taip. Kai dabar pasižiūriu po tiek metų, tai supranti, kad tas sportavimas prisidėjo prie to, kad aš dabar prasčiau matau. Bet kai tu turi pasirinkimą, ar tu būsi truputį sveikesnis, ar tu būsi laimingesnis. Paskui darysim su judesi, o paskui vėl po 5 metimus tai kitaip bus judesi. Pradedam? Ne vienas žmogus nėra tiek įskiepęs man pasitikėjimą savimi kaip Vyto. Tas jo džiaugsmas manimi buvo toks tikras ir toks per kraštus liejęs. Ir jis buvo man naujas skyrius gyvenime. Mus jungdavo tiesiog kamuolys ir aš niekad nebūdavau vienas ir aš radau save, kur aš galiu būt, tiesiog būt, koks esu. Ir buvau priimtas. Žmonės, kurie mane supo, jie mane priėmė toks, koks aš esu. Šitose apylinkėse, kur aš gimiau, gan kitaip pas mus, žinai, būdavo. Aš matydavau ir pats patirdavau ir patyčias, ir skriaudas, ir jo, visokių dalykų. Ir mokykloje aš mėgdavau, pas buvo didelės ausinės, pas Mickey Mouse ausis. Jo, buvau toks kudlius ilgais plaukais ir aš pastoviai per pertraukas šokdavau. Visą pertrauką tiesiog, užsidėjau ausinės ir vidury koridoriaus aš tiesiog treniruojuosi. Ir dėl to esu sulaukęs daug patyčių.
Ir kas nekeista, tai iš artimų žmonių, žinai, su kuriais vat, aš kaip ir būdavo draugas ir aš nesuprasdavau, ką man čia juoktis dabar iš jūsų bairių, ar čia man tipo pykt. Tai aš suprasdavau, kad man geriau būti, nu, atskirai. Kažko trūkdavo tuo metu, kažkas atramos man, žinai. Nes šeimoje, nu, ne visada palaikymo būdavo. Tėvai sunkiai dirbdavo visą laiką ir mes mažai matydavomės. Ir mažai mes kalbėdavomės, man mažai domėdavosi. Tarkim, mano tėvas, jisai vartodavo alkoholį, žinai, daug ir jo iš vis mažokai mano vaikystėje buvo, žinai. Iš mamos aš, nu, sulaukdavau palaikymo visada, nu, kai jinai tik atrasdavo laiką, nes jinai per 2 darbus dirbo, jinai dirbo vaikų globos namuose ir dar batsiuvė. Kai matydavau ją, tai jinai visada pavargus būdavo, jinai eidavo miegot ir panašiai. Tai aš vat, tėvais mažai praleidau vaikystės. Vieną kartą tėvas buvo, mama išprašė tėvą iš namų, 2 savaitėm tėvas išėjo prasiblaškyt, savo, kai nuspręsi, ką nori, tai grįžk. Jo, grįžo po 2 savaitės, bet atsimenu sunkios savaitės, 2 buvo. Sakau, kada grįžk, kasdien, kada grįžk, po daug kartų, kada grįžk. Tai jo, aš anksčiau, nu, sugerdavau dalykus ir laikydavau savyje. Praleisdavau dienas prie Baltojo tilto ir net nežaisdavau aš ten krepšinio, aš pasimdavau kamuolį, užsidėdavau ausines, atsisukdavau pievą ir galėdavau 3 valandas vynioti su kamuoliu. Kai aš pamačiau Wantedus, jų judesiuose, mačiau tikėjimą, meilę, nuoširdumą, viską. Ir aš tuo metu, nu, nesąmoningai aš visą tai supratau, kad, nu, tai yra jie, tai yra tie, kas esu aš. Ir aš esu Vytė, ir Vytė yra aš. Tiesiog savo draugiškų priėmimų į komandą. Jis man atvėrė, naujo gyvenimo puslapį. Tai buvo tokia kaip vos neįsivaikinimo interpretacija, žinai. Rado vaiką gatvėje, žinai, prie Balto tilto su kamuoliu, kuriam reikia vietos, žinai. Tai ir aš buvau saugus. Tokie dalykai iš tikrųjų įgauna prasmę tik tada, kai po kiek metų su tais pačiais žmonėms susitinki ir dar iki šiol bendrauji. Ir kai jie galbūt ir nedaro kažko, kas susijęs su streetballu, bet žinai, kad daro teisingus dalykus ir įkvepia kitus. Ir kažkaip pagalvojau, kad jeigu patys krepšinis man suteikė tiek daug džiaugsmo, mane taip išlaisvino ir jeigu
davė tikrai nuostabius draugus, kad tas pats gali nutikti kažkam kitam. Ir galbūt tai kažkam taps ne tik žaidimu, bet ir kažko daugiau, kaip buvo mums. Kamuolį saugot, kamuolį saugot. Duok iš karto, duok kamuolį. Į lentą mes, Ignai, šaunuolį.